Labas visiems esantiems su Power Hit Radio, tęsime Power Hit laidą ir šiandien jau dabar studijoje esu ne vienas, pas mane yra svečias Ramūnas Karpuška, sveikas Ramūnai. Labas, labas. Kaip tu jautiesi čia pas mūsų Power studijoje? Šilta čia pas jūs visą. Šilta. Mm-hmm. Atsidaryk langą. Ne, daryk. Gal gali arčiau į mikrofoną kalbėti? Supratau. Jo. Tai dabar papasakok apie save. Trumpai galbūt, nes laikas žinai. Mm-hmm. Na dabar esu, kaip aš jaukiuosi, žinai, kad esu tėtis grįžtantis iš tėvystės gal atostogų. Tai praleidau iš tikrųjų, aš 8 mėnesių su biškutį sūnų turim, tai praleidau tiesiog beveik 8 mėnesius visą laiką būdamas su juo, kiekvieną dieną realiai. Bet šiaip dabar gyvenime, tai aš konsultuoju tiesiog pagrindę santykių ir, santykių ir kita dalis yra marketingo ir pardavimų klausimais. Ar tai reiškia, kad santykiai tarp žmonių, pavyzdžiui, jeigu vaikinas nori pakabinti merginą, tai jis tavęs gali klausti, kaip tai padaryti? Jo. Gali, ar ne? Ta prasme, tai yra artimiausias turbūt dalykas, nes jeigu tą išmanai, tu gali versle kažkur naudoti, ta prasme, lygiai tas pats, nu, mes bendraujame verslo prasme, tie patys santykiai yra svarbiausia. Tu esi minėjęs, kad netgi pinigai yra santykiai. Jo, jo, viskas yra santykiai. Tai aš dabar noriu kreiptis į klausytojus, jeigu jūs norit užduoti Ramūnui kokį nors klausimą, jeigu turite svajonę ir norite, kad jį išsipildytų, jeigu norite įgyvendinti tą svajonę, tai jūs galite drąsiai klausti, rašydami mums laišką arba galite tiesiog klausti Facebook'e ir Ramūnas pabandys atsakyti, kaip jums tą svajonę įgyvendinti. Taigi, šiandien beros ir ne, Ramūnai, pradedamas rodyti Lietuvoje Wall Street'o vilkas, papasakok trumpai apie visą tai. Taip, pagaliau tą dieną. Kaip tu susijęs su Wall Street'o vilku, su šiuo filmu konkrečiai? Ja, Wall Street'o vilkas yra filmas pagal Jordano Belfordo istoriją. Mm-hmm. Tam, tiksliai gal neįvardysiu dabar, neatsimenu tiksliai, kaip jūs bent jau promotinat, bet realiai tai buvo žmogus, kuris ten 90-90 metais, 26 metų, man atrodo, būdamas jau uždirbdo 50 milijonų dolerių į metus. Neblogai. Ir, nu, darė, kaip jisai bent jau sakė, 95 procentus legaliai viską ir 5 procentus nelegaliai. Ir iš tikrųjų, tie 5 procentai ir taip atsitiko, kad jisai, žodžiu, pateko ir į kalėjimą. Teko jiems įdėti. Bet realiai viso filmo esmė, tai ten būna apie tai, kad yra narkotikai, pinigai, viskas, kas turbūt, nu, turbūt, nežinau, mūsų keišiausios svajonės, turbūt, tai viskas filme realiai yra. Mhm. O kaip man teko būt, kad dabar jisai pasaulyje tiesiog padeda žmonėms pardavinėti. Geriau jisai vienas iš geriausių iš tikrųjų pardavėjų yra. Ir teko dirbti su jo asmeniškai. Teko dirbti apie 3 metus dariau jam pardavimo video ir prisidėjau prie būtent pardaviminių internete kanalų. Tai va. O vienas pagrindinių dalykų, dėl ko turbūt pats kovojau asmeniškai, kad gaučiau, tai yra video atsiliepimas iš jo, kur sako, Ramūnas yra kietas. Ir visą tai galima pamatyti, beje, ir mūsų Facebook'e aš buvau įdėjęs. Tai aš dabar galvoju, vat klauso tavęs koks nors vyrukas arba mergina ir galvoja, ai, nu dar vienas laimės kūdikis ir tiek. Ką tu galėtum pasakyti jiems? Taip, esu laimės kūdikis, bet iš tikrųjų laimę pats susidirbau. Tai, nėra nieko ypatingo tikrai, nes mano gyvenimas tikrai iki 25 metų buvo bent jau tikrai net nestandartinis, buvo tas žemesnio lygio, sakykime. Mm-hmm. Teko ir šiukšlės išvežinėti Anglijoje. Ir mes apie tai dar pakalbėsim vėliau. Bet kiekvienas žmogus iš tikrųjų turi galimybę tikrai pasiekti savo svajonės. Tik tai reikia suprasti, kad yra žaidimas, yra principai, yra taisyklės, kurias jeigu žinai, tu gali labai greitai pasiekti. Jeigu nežinai, aišku, daužysi galvą sieną ir sakysi, blin, kažkas negerai. Man atrodo, kad reikia visų pirma norėti kažką pakeisti savo gyvenimą ir pradėti ieškoti galimybių. Kada taip pradedi ieškoti, tada pradedi rasti. Bet norėti, žinai, galima norėti sėdėti ant sofos. Bet norėti reikia, jeigu tu nenorėsi, tu nieko nepadarysi. Taip, pirmas dalykas yra norėti, bet antras svarbiausias yra, kuris tą norą padaro tikrų, tai yra tikėti. Pirmas dalykas. A, jo, teisingai. Jeigu tu tikėjimo neturi, net nelysk iš namų niekur. Tikėjimas, kad apskritai gyvenimas gali pasikeisti, taip, jeigu tu norėsi. Ir galiu paprastai pasakyti, kad nuo tikėjimo laipsnio arba nuo tikėjimo to, sakykime, stiprumo priklauso iš dviejų žmonių kalbantis, kuris savo tiesą turės. Mm. Tik tai. Gerai, mes po dviejų dainų grįžtame, laukime jūsų klausimų be.
Šiandien Power Eteryje svečias, kuris žino daug paslapčių. Daug paslapčių. Ramūnai, jau išsiaiškinom, kad tu ne visada buvai toks, koks esi dabar, ir tavo gyvenimas ne visada buvo toks pat gražus, kaip gali būti. Na, bet atrodo, kad jaunesnis. Nu, taip, bet dabar iš šono, ta prasme, nu, paprastas žmogus žiūri tave, aha, vat jisai bendravo su garsiai žmonėmis, jis moka, jisai žino, ir jisai dabar gyvena kažkaip kitaip, ir galbūt tave šiek tiek idealizuoja kai kurie žmonės, bet tu ne visada toks buvai, ar ne? Na, ne. Ir kas... Koks tu buvai, papasakok trumpai apie save, kad žmogus įsivaizduotų? Nu, aš tai, aišku, taip negražu savęs sakyti, bet aš tai kad prisimenu, kad aš buvau nu, visiškas toksai balvonėlis. Įvardinti tai, kad baigęs ten profkę profesinio su kulinarijos įsilavinimą, kurį pasirinkau turbūt dėl dviejų dalykų. Dar nepasakė, kad nupirkai jį? Nu, jo. ne patį, bet kai reikėjo skaitinėti, tai vieną iš tų patiekalų, kai reikėjo daryti, tai nusipirkau jo. Bet tiesiog nuo 14 iš tikrųjų pats išėjau, teko išėjti tiesiog, be tėvų pradėjau gyventi ir, nu, ir tikrųjų glaudžiaus ten ir pas giminės ir visur kitų, žodžiu, toks gyvenimas, maždaug ieškojimas grįna savęs ir iš tikrųjų buvo net iki tokio dalyko dėjęs, kad visiškai buvau praradęs supratimą arba norą netgi gyventi, nes nemačiau jokio tikslo, kas aš esu ir taip toliau. Tai vat toks, kaip sakykime, dugną pasiekė ir tada galbūt jau supranti, žinai, kur tikrai nori eiti, nes į tą pusę jau nėra, tada tik tai kilti. Bet irgi, kai bandai kilti, vat būtent, kai sakiau, kad išvažiavau į Angliją ir nežinojau, kaip pasiekti, nežinau tų taisyklių, tai iš tikrųjų labai buvo sunku ir teko, sakau, šiukštės išvežėjote Anglijoje, ten per kelias dienas teko apsauginių dirbti, 8 valandas stovint parduotuvėje, tai toks, aš žinau tikrai, kas yra visiškas gyvenimo tas peigimas pro tave, nes stovi 8 valandas ir žiūri, kaip visi gyveno, o tu stovi ir už ką, už 5 svarus į valandą. Bet kažkas turėjo nutikti tokio, kas tavo atvėrė akis? Ir kas tai buvo? Ar tu kažką perskaitėjai? Ar tu su kažko susitikai? Ar tiesiog susapnavai kažką? Kas tai buvo? Tai tas ieškojimas toksai gal sukėlė tokį norą, žinai, kaip kokia ragatkė, žinai, temta, bet nepaleidė. Ir iš tikrųjų Secret pats filmas, matau, YouTube, ten lietuviškas variantas netgi yra, paslaptis filmas tiesiog ta tokį vat atskleidė, kad nėra gyvenime kažkaip kanalų, kuriais aš turiu eiti pagal kitus žmonės, aš galiu pats susikurti į įtrasmę. Nėra taip, kad sustatyti, ar aš turiu pagal tas šachmato, sakykime, ar ten taisyklės eiti, aš pats galiu tas taisyklės skurti. Ir kai tą supratau, va tada ir pradusidėjo iš tikrųjų gyvenimas tikras. Nes aš nustojau vadovautis, kaip kiti sako, kaip turėtų būti, aš kaip vadinu, kad yra šaligatviai, nutiesti visiems žmonėms, aš tiesiog žiūriu, kur aš noriu eiti ir aš kertu per pievas, per visur kitą tiesiai šviesi. Tai žodžiu, ką daryti žmogui, norinčiam pakeisti savo gyvenimą? Toksai klausimas, kur per 20 sekundžių turbūt neatsakysi, bet jeigu taip labai trumpai. Trumpai, tiesiog vat, galbūt keli punktai tokie. Pagrindinis dalykas tai yra, jeigu, ypač jeigu yra kažkokios svajonės, yra tikslai, kad ir, ta prasme, tai būtų labai didelė, ar tai būtų netgi... Gal kartais jų ir nėra, gal šiaip žmogus pasiklydęs gyvenime. Visą laiką yra, nes jeigu... Ne, nu, ne visada būna jeigu, kartais jeigu tu būna, neturėtum, kad nieko nebenori žmogus. Jeigu tu neturėtum tikslų, rytoj, sakykim, kažką tai gauti, tai tu nesijaustum šiandien blogai. Nes, sakytum, viskas gerai. A, nu jo, galbūt, teisingai. Tai blogas jausmas yra tas, kad kažkur tu nori eiti, bet sau neleidi, prisigalvoji kažkokį nesąmonį, kurios būtent atrūkdo. Ir tiesiog, ką pirmiausias patarimas, jeigu labai trumpai galėčiau padėti, tai yra, pirmiausiai nustok daryti, ką darai, tai yra pergyventi, galvoti, stengti, žodžiu, save vertinti kažkaip ten. Dabar, arba skūstis galbūt. Iš visų tų pusių maždaug nustok švaistyti tą energiją, pateisindamas, kaip dabar yra, arba kodėl nėra taip, kaip yra. Ir ta prasme, kai nustoji tą dalyką, tiek energijos atsiranda, kad tu gali ją tiesiog labai naudingai išnaudoti. Ir toliau, galima būtų ieškoti kažkokios tai literatūros ar kažko tai klausti žmonių. Pagrindinis, kaip nu, moteris tą labiausiai iš tikrųjų kaip sakyti, išlavinę yra, tai yra intuicija. Pats mūsų yra kaip kompasas, tai yra intuicija. Ta prasme, ką tu jauti, iš karto daryk, negalvok, iš karto daryk. Kaip yra tokia daina netgi when you gotta go, you must go. Kažkas tokia. Tai, kaip kai jauti tą norą, kad tavęs nieks nesulaikys, net negalvok ir iš karto daryk. Ir pamatysi, kaip viskas bus gerai. Aš esu girdėjęs tokį išsireiškimą, kaip reikia tiesiog išeiti į koridorių.
Tiesiog tu sėdi savo namuose, bet tu išeini, tu dar nežinai, kur eisi, bet tu jau išėjai ir tada tu tiesiog keliaudamas to koridoriumi jau kažką surandi, kažką sutinki, kažką gal naujo išmoksti ir panašiai. Svarbiausia yra pajudėti iš vietos, ar ne, ir nustoti skūstis. Tai va, labai smagu, po poros kūrinių mes grįžtame čia ir dar keletas labai gerų atsakymų į tikrai, manau, gerus ir visiems rūpimus klausimus. Grįžtame į eterį, šiandien aš kalbuosi su Ramūnu Karpuška, kuris dirbo su pačiu Jordanu Belfortu, jo gyvenimo įkvėpta istorija nuo šiandienos Lietuvos kino teatruose, Wall Street'o Vilkas, ką tik Ramūnas pasakojo apie tai, kad jis pamatęs tą žmogų, susipažinęs su juo ir sužinojęs jo gyvenimo istoriją, labai daug ko pasimokė. Mokamas. Pat pažįsta, eidamas ir žiūrėdamas, ar jį tai nužudys ar ne. Toks kaskadininkas gaunas. Netgi pasižiūri į tokius vaikus, tada supranti, nu, ką mes pamiršom iš tikrųjų. Ir ką mes pamiršom? Pamiršom, kad mes norime eiti, žiūrėti, tirti naujus dalykus ir mums viskas įdomu ir mes norime čia, ta prasme, jisai nieko naugui nemato, tik tai, kas dabar yra prieš jį. Bet jam neįdomu, pasakyk, palaukis, nesupranta to. Tai va, to mes kažkodėl tai suprantam, ką reiškia palauk. Ir mes anksčiau vaikai būdami nebijodavom kažkaip, nebūdavo tokios baimės, o dabar kažkokia baimė yra. Arba tiesiog išmokome eiktis kaip saugusiai. O, labai rimta viskas. Pasidarė. Jo, iš tikro filme turbūt pamatysit, kaip suaugęs vyras elgiasi, kaip turbūt pats didžiausia neklaužada. Tai iš tikro tikrai... Tu dar kažką norėjai pasakyti apie Wall Street'o Vilką? Kažką mes dabar kalbėjom prieš tai. Jo, man atrodo, apie 30 dienų iššūkį klausiai. Tai iš tikro labai daug iš pačio Jordano Belfordo išmokau, nes jisai vienas iš geriausių pasaulio pardavėjų. Iš tikro parodė labai aiškiai, tiksliai, kaip galima bet kokį žmogų tiesiog įtakoti. Aišku, jo istorija parodo, kad jisai labai, aišku, dabar viso to pasimokęs. Netgi, kaip aš kalbėjau su juo, tai jisai iš tikro net nenorėjo labai ilgai eiti ir viešinti viso to viešai. Bet jisai su Leonardo DiCaprio kai bendravo daug. Leonardo sako, eik, aš sako, netgi parašysiu tau atsiliepimą, sako, kad turi, ta prasme, eik, daryk, nes tavo gyvenimo istorija yra pamokanti labai. Ir dabar jisai iš tikro parodo, kad, nu, vis tiek, jeigu tu nedarysi to, ta prasme, jisai turi tikrai, nu, labai nuostabią formulę, kur gali bet ką įtakoti, bet jeigu tu nedarysi su širdim, tu nedarysi su gerais tikslais ir ketinimais, kaip jo gyvenimas rodo, tu atsidursi tikrai, ir ta prasme kentiesi ir atsidursi tikrai prosto vietą. Visų pirma, tu turi norėti ne kiek gauti, kiek duoti žmogui, ar ne? Taip. Tai va. Šiaip jau dar buvau pasiruošęs tavęs paklausti, kodėl, pavyzdžiui, tavo manimo žmonės, kai kurie pasikeičia, o kiti lieka vietoje, nepajuda iš beviltiškos padėties. Kuo jie skiriasi? Kuo jie skiriasi? Na, paprasčiausiai komforto zoną. Mes esame visi tinginiai, mes norime daug, darydami beveik nieko. Tai sunkiausia tai, kad komforto zona mūsų yra pati saugiausia vieta. Kad ir kaip mes skūstumės, kad ir kaip mes nenorėtume pripažinti, bet ten, kur mes esame, ten mums yra patogiausia ir geriausia. Ir tiesiog tos kalbos apie kaip blogai ir taip toliau, tai yra tiesiog viena iš formų bendrauti su žmonėm. Ir iš tikrųjų... Tema, pokalbiui. Kaip ir, sakykim, su sportavimu, jeigu tu iš tikrųjų nori auginti raumenis, tu turi pirmiausiai suplėšyti, kas pirmiausiai skaudės. Pirmas dienas labai skaudės. Ir būtent žmonės to pirmo žingsnio tiesiog nenori žengti, nes tik tai pradeda skaudėti, iš karto atsitraukia ir viskas komforto zona. Taigi, pasime, kai tik, ir čia va toksai, kaip pasakysiu, formulytė labai tokia paprasta. Tavo tikėjimas, tavo noras ir yra, jisai turi būti daug didesnis už tą skausmą. Ir kai jisai didesnis, tu net to skausmą net nejauti, nes tavo noras yra ta jėga, kuri tave veža į priekį. Ir tiek. Kodėl tu dabar esi Lietuvoje, o ne Jungtinėse Amerikos valstijose ar Londone, nes dauguma žmonių kaip tik svajoja pabėgti iš Lietuvos, o tu va grįžai? Manęs klausė aš to klausimo, tai iš tikrųjų įdomu tai, kad aš vadinu tai kaip lemputės principu, kai tu, sakykim, tos lemputė elektros neturi, tai visą laiką kaip reikėtų pasišildyti iš kažko tai aplinkoje, ne? Tai toks gavimo principas. Tai jeigu tu nori gauti, aišku, žiūri aplinkoje, kokia esi, ir ar tu gauni, ar ne, ir ieškai lengviausio varianto. Bet kai iš tikrųjų atrandi save, žinai, savo svajonę, žinai, ko tu nori,
tu, tau nereikia daugiau gauti, tu nori duoti ir tada žiūri, kur labiausiai nori duoti. Tai aš kaip pažiūrėjau, koks mano gyvenimas, su kuo aš, ką aš pasiekiau, ką dirbau, ko aš iš tikrųjų noriu, tai Lietuva yra turbūt pats optimaliausias variantas, nes čia yra pačios nuostabiausios sąlygos. Tiek marketingui, tiek santykių prasme, tiek visokios. Žmonėms visko reikia, reikia naujo požiūrio, reikia naujų idėjų, ar ne? Jiems tiesiog reikia jaustis laimingais. Pavyzdžiui, pas mus Power Eteryje galima išgirsti daug lietuviškos muzikos, juos kūrė žmonės, kurie yra niekam nežinomi, jie sėdi namuose, savo namų studijose, prie laptopo arba šiaip kompiuterio ir kuria muziką, kuri, na, kartais būna tikrai stebinanti ir labai gera. Ar jie turi galimybę, pavyzdžiui, būti išgirsti visame pasaulyje, kaip to atrodo? Internetas dabar iš tikrųjų visas sienas nugriovė. Ir reikia pagrindinį dalyką, jeigu tikrai kažką turi tokio nuostabaus, kad žmonėm patinka, prasme, kad ir kas tai būtų, visą laiką atsiras auditorija. Vienintelis dalykas, ką reikia daryti, tai yra surasti tą auditoriją ir realiai tai reikia vaidentis. Visą laiką vaidentis, surasti, kam tai įdomu ir tiesiog vaidentis. Tai galima per reklamą, per YouTube'us, per, prasme, yra SoundCloud'ai visokie. Aš tikrai begalę žinau, tikrai populiarių, pats netgi, kaip su kuriais bendravės, kurie tiesiog nuostabią muziką kūrė, bet niekada net nepagalvoja, kad jiems reikia išvietiečytis, nes mes esam pripratę prie ko, kad kažkas už mus tai padarys. Mes turime daryti tai, ką mylime, tipo, ir visą kitą, kažkas už mus padarys, ir taip nėra. Jeigu nori kažko, turi pats pasiimti ir turi pats paleisti žinę. Ar, pavyzdžiui, tokie žmonės gali dalyvauti tavo 30 dienų iššūkėje? Taip. Drąsiai, ar ne? Taip. Ir visą tai galima rasti internete, atmerk.kis.lt. Keliaukite ir jeigu jums įdomu, galbūt jūs pakeisit savo gyvenimus ir netgi pasaulį. Ką dar nuo savęs pridėsi, Ramūnai? Ką dar nuo savęs? Čia aš pasirašęs šiek tiek vien tokį dalyką, dabar žiūriu, kad galbūt čia visai ne, nu, bet pabandysim, sakykim. Kad aš iš tikrųjų, kai atrandi tos principus, tai aš gal palyginčiau tai, kaip matricoj pirmoji daly buvo, kai Neo po tų šūvių atsikelia ir tada pradeda matyti ne pasaulį, tai koks jisai bent jau atrodo yra, bet iš tikrųjų pradeda matyti kodą. Tai yra matyti, kaip iš tikrųjų yra, kai atsimerki, tada tokią galią turi, kad nu, nieks tavęs nesustabdys. Ir aišku, tada nereikia užkariauti pasaulio, nes kai žinai, kaip veikia kodas, tau nereikia pasiekti, nes tai pasidaro nebereikalingai. Tai yra tiesiog žaidimas, tai tiesiog pasidarai, mėgaujasi tuo, ką darai, žinai, kaip ir tu čia. Nedarai tam, kad vakare pasijaustum labai gerai, ne? Tu darai tam, nes tau patinka šnekėt, tau patinka muzika ir tu tiesiog to mėgaujasi. Labai smagu. Net nežinau. Ramūnai, ačiū tau labai. Prašau. Buvo labai smagus pokalbis, tikiuosi, kad mes ne paskutinį kartą kalbame čia Power Eteryje. Gerų tavo darbų, sėkmės šeimoje, gyvenime ir apskritai visame kame. Dėkui. Iki.